Niekada neturėti reikalų su žmonėmis, kurie pilni pykčio viduje, kurie nemyli kitų žmonių, kurie pyksta, kiršina, apkalba, kurie nuolatos ir visur skundžiasi. Kodėl? Nes aš laikau, kad net jų siela ligota yra. Ne ligota, kuri gali užkrėsti tą bacilą, šitą tokią, nežinau, lygą infekciją. Ir jūs irgi taip pat pradės kalbėti apie kitus, kiršinti, bandy manipuliuoti kitais, apgaudinėti, meluoti. Tai taps norma. Su tokiais žmonėmis nesinori būti, nes man tai vienas iš rodiklių, kad ta siela serga, tai kai jisai, va tai tas žmogus kalba apie kitus. Nes laimingas žmogus, jisai realizuotas žmogus, jisai niekada nesakys blogų dalykų apie kitus, jam nerūpia. Jisai užsiėmęs tuom, ką jis myli, bet to, kad kreipdėmėsi į tai, ką jis nekenčia. Jis neieško, ką čia blogo pasaulio surasti, jis ieško gražių dalykų, jis ieško nuostabių dalykų. Jis ieško, kur atiduoti tai, kas turi viduje, meilė, rūpestį, sužojautą, negu to, kad atiduoti ir pilti kažką to baisaus, ką turi tas žmogus. Todėl niekada nebendrauti, neturėti reikalų, pamatyti iš karto, identifikuoti, tai labai lengva, nes ką žmogus turi viduje, tą jis atiduoda, tas iš jo išsipila, išbėga, tai apie tai jis kalba. Tai labai lengva identifikuoti ir labai lengva filtruoti tos žmonės, niekada su tokiais nebendrauti.